mal că noi a funcție gara să ne... O costau e roa? Roadică, vai! Roacea, că e romantică! Drugia, mokite sveikia, o ne meris romanus mersit. Baig tu, drugia, meri gyvenimas svarbiausia. Sakai? O, esu masa gavau. Parodik. Kaip romantiška. Tu žinai, draugė, aš pagalvojau, gal aš taip iškinėjai temą, bet kas yra ta funkcija? Nu, draugė, nu tai jau visiškai. Funkcija tai yra toksai dalykas, kai mokslai priklauso nuo meilės. Čia ir taip? Nu taip ir taip. Jau geras vaikas.